Labas sveikintys jungia šią tiesioginę transliaciją iš Kauno miesto ir Smaragdo salos. Kauno krepšinio mekos, Žalgirio arenos. Nusios komandos pradžią galima vadinti net ne... O pirmą kursą. Užspaustas Liuisas praranda kamuolį Žalgirio krepšininkai. Šio mačo tai buvo geriausias rezultatas lygoje. Nuo kamuolį Mitrulaukas Piručiui ir čia tau nebautas visas Rolando Šmito. Jie rungtynėms registruoti, jie kol kas nuo suolo nepakilo. Mitrulaukas trečia iš trijų. 21-5. Pirmame kelnie. Galėsim skaičiuoti iki 10, nes kol kas... Jau dabar galime skaičiuoti iki 16, tiesa, Tauras Jogaila, kokių kovingumų. 12 minučių. Ketvirtas sezonas Lietuvos krepšinio lygoje nė karto nerinko bent 5 naudingumo balų vidutiniškai Tauras Kileikis, tad to Žalgiryje žaidėjų liko daug. Ir jie turbūt irgi atsimena tą dieną, tą pralaimėjimą, tą skaudų rezultatą. Ir šiandieną bando užtikrinti nuo tikslų tritaškį šiandien iš 9 metimų. Minėjikis tikrai geras metikas ir šį sezoną tai klubas 44% kaip ir... Evansas naudojasi Geizio užtvarą. Kauno šiam kamuolį ir Kauno Žalgiris. Žalgirio netas savo minučių gauna jau dabar. Lekavičius kaip Liuisas. Lekavičius labai aktyviai, kibiai ir įkyriai persikėjo Liuisą, bet Liuisas sugeba pataikyti. Didžiulė praraja skiria komandas, tai galima ir surizikuoti. Geras Liuiso perdavimas Jūsui. Studijų metais kartu žaidė. 3 minutės sužaistos. Dar kartą Laurynas Birutis. Šiek toks... Tai galbūtiškas atsipalaidavimas trečiojo kelnio pradžioje. Lavrinovičiaus niekas nedengia ir jis baudžia vartus. Daug klaidinamų judesių, lieka laisvas ir... Laurynas Birutis. Gandija Rosa. Perdamas į aikštės kampą ir iš ten Tauras Jogaila švysteli taiklių kamuolių atkovojusių sezono krepšininkų Vengrijos lygoje. Mitrulaukas. Pataikė pirmus 3, prametė 2 ir Nedas Montvilas stebė veiksmą iš šalies. Taip pat ir Dovydas Giedraitis. Čia taiklus metimas per Danieliaus Lavrinovičiaus. Jei, kas planuos žiūrėti vaizdo įrašą? Aš planuosiu. Tai tu neklausyk dabar. Aš jau pamačiau tavo ekrane. Gali sakyti, šiandieną, kadangi Žalgiris turi 24 taškų persvarą. Prieš svečius iš Jonavos, Liuiso taškai su pražanga. Kas gali vaiktis daug liūdniau. Klaipėdos Neptūnas prieš Pasvalio pieno žvaigždės. 2 mėlynos komandos susirems tiesioginėme eteryje. 16 taškų. Bet klubo legionierius. Nebetakos Lekavičius. Du geri bičiuliai, Kazys Maksvidis, Virginijus Šeškus. Abu geros nuotaikos. Kągi, sveikinimai Žalgiriui.